Tai garbė Jėzui Kristui, sesės ir broliai. Iš tikrųjų, niekada čia nestovėjau, nes visada buvo kas stovi iš mūsų šeimos ant scenos, ne? Valdas visada dalyjosi gerąją žinę, gerąją naujieną apie Jėzų Kristų. O aš visada ten taip pat atsargiai patiliukais būdavau, lydėdavau jį, žavėjausi ir džiaugiausi. Ir tikrai, kaip Rūtas sakė, praeitais metais Valdas čia stovėjo. Ir jisai šnekėjo apie charizminį atsinaujinimą, apie tai, ką reiškia katalikų bažnyčiai tie 50 metų šventosios dvasios išleimo. Jis džiaugiasi jaunimu iš Vilniaus, kurie kaip gyvas įrodymas apie tai, kad dvasia veikia dabar, Dievas veikia, lieja savo dvasią dabar. Jie čia liudijo ir pasakojo. Ir veikiausia tas pranašiškas žodis iš to liudijimo, kurį tą dieną jisai sakė, tai buvo tiesiog, nu vat, jo toks sakinys, kad tai niekad nesibaigs ir tai niekad nesiliaus. Ir žinot, Valdui niekada nepatiko būti dėmesio centre, kada centras yra jis ir kada yra šnekama apie jo asmenį. Jeigu jisai kalbėdavo apie viešpatį. Ir šiandien aš visiškai suprantu, kad mes čia kalbėdami ir prisimindami Valdą, ne apie Valdą turim kalbėti. Ir iš tikrųjų, jūsų tiek daug. Ir per šitą ligos laiką aš patyriau labai didelį palydėjimą, palaikymą. Ir aš tikiu, kad čia yra ne viena ir ne viena šimta širdžių, kurie meldėsi, kad Valdas pasveiktų. Bet kaip dažnai jis kalbėdavo mums apie tai, kad mūsų tikėjimas bus patikrintas. Ir viešpats renkasi visokius skirtingus kelius. Tai taip kaip Valdas per tuos mėnesius ėjo per ligą kovodamas. Taip jaučiu, kad ir mūsų tikėjimas buvo tikrinamas. Ačiū Jums labai, kad kantriai meldėtės, būrėtės, davėt žinę, kad Jūs esat, norit. Mes visi prašom viešpaties. Ir žinot, tas laikas, žemiškų laikų nuo birželio iki lapkričio, bažnyčios laiku, nuo sekminių iki Kristaus karaliaus šventės. Man net sunku rasti žodį, bet iš tikrųjų tai yra slėpinių atvėrimo laikas, kada aš pati negalvoju niekada, kad reikės šitaip kovoti už savo vyrą, šitaip vienytis, šitaip melstis, šitaip norėti ir matyti jį tokį drąsų, nepalaužiamą, iki paskutinės minutės tikinti. Iki paskutinės minutės, kai jisai galėjo pajudinti ranką, jisai darė kryžiaus ženklą. Ir tai yra liudijimas mums. Apie tai, kad mes keliaujam, apie tai, kad mes vieni kitus galim sustiprinti. Ir tai, kad aš čia esu ir šneku jums, nesu palūžusi. Tai yra ir jūsų, nu, tai yra apie jūsų maldas, tai yra apie mūsų vienas kitam siunčiamas maldas, prašymą viešpatie sustiprinti. Ir žinot, per tą laiką aš mačiau tiek daug ženklų. Ir man niekada nekilo klausimas viešpatie, kodėl. Nežinau kodėl, bet niekada nekilo to klausimo. Bet po laidotuvių važiuojant,
Aš gavau keletą žinučių iš žmonių, kurie meldėsi ir sakė, bet tai mesgi taip meldėmės. Kodėl? Kodėl Dievas neišklausė? Ir aš kažkaip ne savo, bet tiem žmonėm galvojau viešpatie, kokį atsakymą aš turėčiau atsakyti, pasakyti. Ir man jau vairuojant po viso laidotuvių laiko, truputį atsitraukti į tylą, naktį, viešpats į širdį įdėjo tokį vaizdą. Betliejaus žvaigždė. Kad Betliejaus žvaigždė iš tikrųjų vedė tuos, kurie pamatė, tuos, kurie turėjo pamatyti. Ir jinai vedė iki pagrindinio, iki gimusio Kristaus. Kada jinai atvedė iki Kristaus, mes daugiau nebegirdim apie Betliejaus žvaigždę, nes jos tikslas buvo vesti. Tai lygiai taip pat ir valdas, tam tikrą prasme, yra mūsų Betliejaus žvaigždė. Tam tikra prasme, mes kiekvienas esam Betliejaus žvaigždė vienas kitam. Vienas kitame galime pamatyti gyvą Dievą. Ir kažkaip sekti. Ir apie tą pamatymą. Kada valdas tik tai susirgo, tai atrodė, kad mes nežinojom, kad tai yra taip rimta. Bet labai staigiai iš tų jaunuolių, kuriuos valdas buvo sutikęs, pamatęs degančių jaunuolių skirtingose parapijose, su manimi ligoninė pradėjo važiuoti pirmiausia 2, po to 4, po to 7, po to 15 jaunuolių, kurie kiekvieną dieną lydėjo mane. Aš turėjau 1 valandą per parą lankyti savo vyrą. Ir labai dažnai būdavo taip, kad aš jau važiuoju į reanimaciją, ne? Tai valandai, tam pasimatymui. Ir aš jau žinau, kad bus blogos naujienos. Arba labai blogos. Bet aš atkeliauju ir aš matau, kad yra žmogus, kuris arba prie reanimacijos įėjimo, arba koplyčioj laukia manęs ir meldžiasi. Tuo metu, kai aš lankau valdą, vyksta malda. Kai naujienos būdavo blogesnės, tai mes ateidavom ir kartu pasimeldę. Aš nuverkdavau. Kai naujienos geresnės, mes pasimelsdavom ir kartais papietaudavom kartu. Bet ar jūs įsivaizduojat, ką tai reiškia? Tai nėra savaitės dalykas, tai nėra mėnesio dalykas. Tai yra 6 mėnesiai ištikimybės ir lydėjimo. Ir aš kartais galvoju, kad tai yra neįkainojama. Man atrodo, kad Anglijos karalienė neturėtų tokio dalyko. Kaip toks ištikimas, nuoširdus, maldingas lydėjimas, tikėjimas. Ir žinot, aš ilgai nekalbėsiu, nes kaip Rūta sakė, valdo yra daug. Ir taip, jisai yra tas žmogus, kuris dabar mums atskleidžia ir tai, kas yra dangus, kas yra šventųjų bendravimas. Tai jeigu mes anksčiau galėdavom ateiti ir su juo kalbėti, tai dabar galim sakyti valdai, melskis už mus. Ir norisi dar girdėti, o ką jisai šneka. Tai valdo jaunimas 2 savaitės lygi ligos, paprašė jį papasakoti daugiau apie šventąją dvasią.
Tai šiandien aš kviesiu ant tą jaunimą, nepasakiau, kuris atvažiuodavo. Aš visada vadindavau maldos suoleliu, nes aš žinodavau, kad ant suolelio visada bus malda. Tai mes tai pavadinom šiandien liudijimų suoleliu. Tai ant jos sėstis paprašysim Valdą, kad jisai daugiau papasakotų apie šventąją dvasią jo gyvenime. O po to keletą jaunuolių, kad jie taip pat pasidalintų apie tai, kaip gyvas Dievas veikia jų gyvenime. Va. Tai dabar tikriausia galima jau tą filmuką paleisti. Ir aš užbaigsiu savo sakymą. Ta pačia citata, ką Valdas sakė. Tai niekad nesibaigs. Tai niekad nesiliaus. Kas yra šventoji dvasia? Šventoji dvasia yra Dievas pirmiausiai. Yra švenčiausios trybės, trečiasis asmuo, kurį mes tikime, kurį išpažįstame, kad šventoji dvasia yra ta, kuri kalbėjo per pranašus ir ta, kuri veikia dabar bažnyčioje. Ir šventąją dvasią mes randame pačioje Biblijos pradžioje, jeigu atsiverčiame pradžios knygą. Pirmasis pasakojimas yra apie tai, kad pasaulį kuriant, vėjas iš Dievo arba Dievo dvasia dvelkė virš vandenų ir taip pasaulis atsirado. Tai jeigu mes galvojame, kad šventoji dvasia veikia tik tai mūsų gyvenime, tai mes labai susiaurinam šventosios dvasios veikimą. Dvasia veikia visur. Ir tai, kad pasaulis yra gražus, tai irgi yra šventosios dvasios veikimas. Šventoji dvasia labai dažnai veikia paslėptų būdų, bet kartais pasirodo. Neveltui šventosios dvasios vardas yra tas pats hebrajiškas žodis ruach, kuris reiškia vėją. Tai kai mes žvelgime į vėją, mes galime nematyti jo paties, bet mes visada matysime, ką vėjas daro. Ir jeigu mes norime keliauti, plaukti, jeigu mes turime bures, tai vėjas yra tas, kuris pripildo tas bures. Tai šventoji dvasia pripildo mūsų gyvenimą, jeigu mes leidžiame, kad šventoji dvasia mūsų gyvenimą pripildytų. Kartais šventoji dvasia pasirodo kaip ugnis, kuri uždega tikinčiųjų širdis, kuri uždega gyvenimus, padaro juos visiškai kitokios, perkeičia. Ugnis perkeičia geležį ir juoda geležis pradeda šviesti, taip ir tikinčiųjų gyvenimai pradeda šviesti. Šventoji dvasia kartais veikia tokiu įprastu būdu bažnyčioje per sakramentus, tarkim per krikšto sakramentą, kurio ženklas yra vanduo. Ir mes nematome, kas vyksta tuo metu, bet dvasinėje tikrovėje vaikas tampa dangaus karalystės piliečiu. Jeigu krikštijamas suaugęs žmogus, tai dažnai jis ir patiria, kad atgimęs yra iš dvasios, kad įžengė į dvasinį gyvenimą. Tai šventoji dvasia labai daug bendro turi su mumis. Tai yra ne tik tai Dievas, kuris yra kažkur ten, bet šventoji dvasia yra Dievas, kuris gali būti patiriamas. Ir tai, kad Dievas yra dvasia, tai nėra, kad Dievas yra nematomas ar negirdimas, neregimas. Tai, kad Dievas yra dvasia, tai reiškia, kad Dievas su savo galybe ir su savo malone gali ateiti mūsų gyvenimą ir jame veikti. Kaip šventoji dvasia atėjo į tavo paties gyvenimą? Tikriausiai irgi iš pradžių nepastebim būdu. Gyvenau tais laikais, kada tikėjimą praktikuoti buvo nelabai leistina, nelabai įprasta ir mane krikštijo slapta. Mano tėvai net nedalyvavo, vien krikšto tėvai nuvežė į bažnyčią pakrikštiją ir dar nufotografavo. Tai iš to žinau, kad tikrai esu pakrikštytas, nes bažnyčioje yra įrašai ir turi nuotrauką.
Ir negaliu pasakyti, kad Dievas tame neveikia. Kad pačioje pradžioje, netgi tada, kada aš to nesupratau, manau, kad šventoji dvasia jau atėjo į gyvenimą. Ir tada, kada močiutės mano kalbėjo apie Dievą, kada pasakojo apie tai, kad Dievas yra, kad jis mane sukūrė, kad reikia Dievui melstis, šventoji dvasia ieškojo kelių į mano gyvenimą. Bet šventoji dvasia negali ateiti, kol žmogus nepradeda trokšti to visą širdimi. Ir paskui buvo jaunystės metai, ieškojimai, įvairios religijos, filosofijos ir gal gale į rankas pateko Naujasis testamentas. Ir skirtingai negu skaitant kitas knygas, aš girdėjau, kad man beskaitant kalba. Tai buvo ne tik tai žodžiai parašyti, kuriuos aš supratau, skaičiau, bet buvo toks jausmas, kad su manim kalbasi, kad mane kalbina. Ir sakyčiau, kad tai buvo šventosios dvasios veikimas, šventoji dvasia, kuri padarė tuos žodžius gyvus ir skatino toliau ieškoti. Tai tas veikimas buvo ir iš išorės, ir iš vidaus drauge. Paskui sutikau žmonės, kurie jau liudijo šventosios dvasios veikimą jų gyvenimą. Liudijo, kad Dievas veikia, kad Dievas gali išgydyti, kad Dievas gali pakeisti gyvenimus, bet labiausiai, kas liudijo, tai buvo tas perkeistas gyvenimas, džiaugsmas ir draugė meilė. Ir aš mačiau, kad tie žmonės turi kažką tokio, ko aš pats neturiu, ir tai skatino dar toliau eiti. Ir tada sutikau Jėzų kaip savo viešpatį, kaip savo gelbėtoją, kaip savo išganytoją ir atėjau bažnyčią. Tai buvo dar vienas žingsnis, kur galėčiau sakyti, kad tai buvo kaip gimimas iš dvasios. Aš tikrai jaučiausi tarsi naujai gimęs žmogus, kad mano gyvenimas visiškai pasikeitė, kad aš pradedu kažką tai visiškai naujo. Ir tai dar buvo ne viskas. Aš toliau troškau dar daugiau šventosios dvasios savo gyvenime, nes mačiau, kad kiti tikinti žmonės, jie gali melstis už kitus žmonės, man nesuprantama kalba, kad jie girdi, kaip Dievas kalba, per savo žodį, girdi savo širdyje, turi pranašystės dovaną. Ir manie buvo tas troškimas, kad aš irgi noriu dar daugiau Dievo, dar daugiau šventosios dvasios. Ir nuo savo atsivertimo iki pripildymo šventąją dvasę, aš gerą pusmetį, daugiau negu pusmetį, nuo Kalėdų iki Kristaus karaliaus iškilmės, beveik nuolatos melsdavosi, kad Dieve duok man dar daugiau šventosios dvasios. Ir Dievas davė šventosios dvasios patyrimą, arba tai, kas yra vadinama dvasios krikštu. Tai yra tokį pripildymą šventąją dvasią, kada supranti, kad jau nieko nebetrūksta. Nes Dievas dovanoja patį save. Kad ta malonė, kuri buvo suteikta krikšto metu, dabar jinai liejasi su visa galia. Ir labai svarbus dalykas, kad supratau, kad tai nėra tik tai man. Ir kad aš gyvenu ne tik tai savo, bet kad Dievas duoda malonę, duoda savo šventąją dvasią, kad galėčiau tarnauti kitiems žmonėms. Kad dalyvaučiau bendruomenės gyvenime, kad drauge veikčiau su broliais ir seserimis, nes tik tai taip Dievas išlaisvina savo dovanas, duoda tarnystės ir draugiai galina tas tarnystės išpildyti. Ir tai dar nebuvo pabaiga, nes aš dar nebuvau priėmęs sutvirtinimo sakramento. Ir man buvo klausimas, ar gali būti dar daugiau. Ir per žmonės, kurie man pasakojo apie tai, kas yra sutvirtinimo sakramentas, per tai, ką aš pats skaičiau, supratau, kad taip, kad tarnavimas ir dovanos yra labai svarbu, bet dar labai svarbu yra aukti šventume, aukti krikščioniškame gyvenime ir kad man pačiam reikia
sustiprinimo, kad reikia tų dvasios dovanų, kurios ugdytų mano paties krikščionišką charakterį. Ir labai sąžiningai meldžiausi noveną į šventąją dvasią prieš sekmines, prieš sutvirtinimo sakramentą ir galiu paliudyti, kad tikrai Dievas veikia per bažnyčios nustatytus sakramentus, per tą būdą, kaip mes priemame šventosios dvasios dovanas, nes jeigu iki sutvirtinimo sakramento aš nedrįsdavau visiems pasakoti apie Jėzų Kristų kaip savo gerbėtoje, apie savo pasikeitusį gyvenimą, tiesiog jaučiau tokią įtampą, kad truputėlį gėda, nors kiti žmonės pasakodavo apie savo gyvenimo įvairius dalykus, kurie galėdavo būti keisti ir visiškai nesigėdėdami, o man kažkaip buvo ypatingai žmonėms iš savo buvusio gyvenimo, iš mokyklos, draugams papasakot, kad aš esu dabar krikščionis, buvo nejuku ir kad studijuoju teologiją. Po sutvirtinimo staiga išgyvenu visišką laisvą. Ir manau, kad ir kitas dovanas taip pat Dievas duoda. Dėl to yra labai gerai prašyti ne tik tai kam nors sekminių laikę, bet nuolat prašyti, kad Dievas duotų savo dovanas ir tos dovanos pasireiškia kartais neįtikėtiniais būdais. Kartais netgi nustebina tas antgamtinis, ką nors pasakai ir paskui nustembi, kad iš kur aš tai žinau. Nes Dievas teikia ir išmintį, ir supratimą, ir patarė, ir moko melstis, ir bijoti nusidėti, ir daugybės kitų dalykų. Ir galiausiai tai dabar jau daugiau negu 10 metų dėstau universitete mokslą apie šventąją dvasą. Tai galima sakyti, kad gyvenu nuolat su šventąja dvasa. Tai ačiū labai gyviesiam akmenim, kurie yra labai kūrybingi ir pastatė tikrą suolelį. Tai iš tikrųjų, ačiū tau viešpatie už tai, už šitą surinkimą. Kai mes pradėjom skaičiuoti, tai 7 skirtingų parapijų, maldos grupių ir bendruomenių žmonės jungiasi į maldos suolelį. Ir dabar toliau, ko tik tai norisi klausti, tai kaip Dievas veikia jūsų gyvenime? Kažkaip šią savaitę skaičiau tokią vieną citatą šventos Kotrynos Selenietės. Jei taptum toks, kokiu tau lemta būti, tai uždegtum visą pasaulį. Ir šios savaitės kontekste, atsinaujinimo kontekste, jinai man labai stipriai suskambėjo. Pirmiausia, dėl to, kad valdo gyvenimas mums liudija apie tai, jog kai tu atsiliepi Dievo kvietimui, tai tu tikrai esi ta ugnis, kuri uždega visą pasaulį. Ir čia aš truputėlį noriu paliudyti apie tai, kas keitėsi manyje, o galbūt ir šiek tiek daugiau žmonių buvo, kuriuose keitėsi panašus dalykai per tą laikotarpį, tuos 6 mėnesius, kai sužinojome, jog Valdas susirgo netikėtai, lyg per kūnas iš giedro dangaus. Tai visas šitas kelias, jis buvo kupina šventosios dvasios. Šventoji dvasia kiekvieną asmenį prisėdusi prie solelio ar tiesiogiai, kaip minėjo Dalia, koplyčioje ar ant solelio prie reanimacijos, ar netiesiogiai, ne fiziškai tuo metu kažkur toliau, dvasia ragino melstis ir kvietė. Aš pamenu tą pirmą penktadienį Vytis
pašlovinimo priejo ir sako, važiuojam, melsime, susirinksim visi. Ir tas tikėjimas buvo toks didelis, kad mes atvažiuosim, pasimelsim visi ir Valdas atsikels ir pasveiks. Ir kodėl aš tai sakau? Nes aš noriu parodyti mūsų kelionę per šitą laikotarpį, kaip keitėsi visas tas tikėjimas. Nuo to momento, kai tu tiki ir taip gal truputėlį vaikiškai ir naiviai tikiesi, kad nu vat štai įvyks paprašius mums, nes Dievas taip sako, kad ko prašysite tėvą Jėzaus Kristaus vardu, tą jis mums duos. Iki to tokio tikėjimo, kai tu prieini, kai tu tiki ir prašai viešpaties, kad jisai pagydytų, bet tuo pačiu tu visą laiką pridedi, kad ta būnė tavo valia. Kad tu viešpatė geriausiai žinai, kaip visa turi būti ir kodėl visa taip vyksta. Tai visoje šioje tikėjimo kelionėje mus lydėjo labai stipriai šventoji dvasia. Per visą šią tikėjimo kelionę šventoji dvasia jungia krikščionių bendruomenės. Krikščionių bendruomenės ne tik Lietuvoje, bet ir už Lietuvos ribų. Tai reiškia, kad į maldą įsijungia daugiau žmonių iš Latvijos, iš Lenkijos, meldėsi netgi Mozambike bendruomenė. Ir visi vieningai prašė šventosios dvasios, visi vieningai prašė, kad ateitų viešpats ir padarytų tai, ką jis turi padaryti. Tai šita kelionė, pirmiausia Valdo kelionė pas tėvą į tėvo namus, o mūsų dvasinė kelionė, kai jį tęsiasi, ir kai Valdas jau nuėjo pas tėvą, aš išgirdau dalios žodžius apie vieną iš Valdo svajonių, kad jisai troško visada būti šventas, troško visada keliauti pas viešpatį. Ir kažkaip tai taip stipriai surezonavo mano širdyje, nes iki tol atrodydavo, kad nenori daugiau šventosios dvasios, norėtum daugiau pažinti viešpatį. Bet ta kelionė ji tokia pilna noro ir tokio labiau vaikiško noro. Gavus malonę būti ir kartu lydėti su maldos soleliu dalį ir valdą visą šį pusmetį, aš supratau, kad tai atsiliepia labai stipriai mano širdyje ir kad tai yra taip pat tai, ko aš trokštu. Keliauti į šventumą, tai reiškia atsiliepti Dievo malonį ir Dievo veikimui. Atsiliepti šventosios dvasios raginimams ir drąsiau liudyti viešpatį, nebijoti pasakyti kitam žmogui apie Jėzų, nes būdavo skirtingai, žinot, kartais paliudijo, kartais ne, kartais galbūt norėtum, bet bijėjai. Ir matau tą pokytį, jog dabar daug drąsiau, daug laisviau aš galiu tai daryti. Taip pat visa šita kelionė manyje dar įdėgė dar vieną pokytį. Kai kiekvienas iš mūsų turime kažkokį maldos gyvenimą, kartais jisai yra pastovus, kartais jisai galbūt yra netokia kova dėl to, kad tu turėtum tą maldos gyvenimą, kad tu galėtum kasdieną skirti laiko viešpačiui, kasdieną su juo susitikti. Tai vienas iš dalykų, kas dar pasikeitė mano gyvenime, tai būtent maldos gyvenimas, nes visas šis laikotarpis, visas šis pusmetis, nepaisant to, kokia mano situacija buvo gyvenime ir kaip man buvo ar sunku ar lengva, kiek man galėjosi ir norėjosi skirti laiko, pakeitė manyje tai, kad aš dabar kasdieną randu tą laiką viešpačiui ir aš kasdieną trokštu su juo susitikti. Man atrodo, tai vienas iš pagrindinių dalykų, norint pažinti viešpatį labiau, nes kaip nesusitikus jo, kaip nebandant jo išgirsti, tu jį pažins. Tai aš tiek trumpai noriu apie savo ir apie galbūt kažkiek kitų kelionės ir perduodu Darekui žodį. Aš esu Laura. Aš esu Darekas ir apie tą kelionę, tai iš tikrųjų mes susipažinome su Valdu praeitais metais vasarį. Jis atvažiavo į mūsų parapiją irgi panašus įvykis kaip atsinaujinimo dieną, tik tai aišku mažesnių formatų, parapinių formatų. Ir skelbė Dievo žodį, kalbėjo konferenciją. Ir iš tikrųjų tai uždega, kai kitas kalba apie šventąją dvasią, kai jis išgyvena tuo, tai uždega. Per tuos irgi per tą pusmetį tai pasikeitė, manau, kad tai, kad
Aš supratau, kad krikščioniškas gyvenimas, gyvenimas su Dievu, tai yra gyvenimas pasitikėjime ir tai yra gyvenimas laukime. Mes laukiame, kol Dievas pasakys mums žodį, mes laukiame, mes norime išgirsti. Kad tai ne tik yra apie veiksmus, apie nežinau, savęs stebėjimą, kaip aš elgiuosi, bet tai yra ir apie laukimą. Apie laukimą Dievo ženklų, Dievo valios, apie laukimą, kol Dievas parodys, nes gal dar ne laikas. Apie tokią ištikimybę maldoj ir apie priėmimą Dievo valios. Manau, kad tai man irgi tapo labiau apčiopiama mūsų visuotinė bažnyčia, šventųjų bažnyčia, kuri yra ne tik žemėje, bet ir danguje. Kad tai padeda suvokti, kai kažkoks artimas žmogus, irgi kuris yra labai tikintis, kai jis gali melsis kartu, bet jau ne dabar fiziškai šitoje vietoje ir net ne žemėje, o gali melsis danguje kartu. Ir aš manau, kad tai uždegė dar labiau per tą pusmetį. Kad tas žinojimas ir tas troškimas, kad yra daugiau, nes kiekvieną kartą, kai važiavome melsės arba palaikėme maldoje, tai mes žinojame, kad Dievas gali padaryti daugiau, negu mes suvokiame. Ir negu mes norime, ar negu mes prašome. Tai būtų tiek. Ačiū. Mano vardas Austėja. Ir pradėti norėčiau nuo to, kad kai susipažinome su Valdu, aš tiesą pasakius, nelabai tiksliai žinojau, kas jis yra. Nes tai buvo mano akimis suaugęs vyras, kuris elgėsi kaip vaikas. Kai susipažinome Alfa savaitgalio metu, aš niekada anksčiau nebuvau mačiusi žmogaus, kuris dega, gyvena tuo, ką skelbia ir jo gyvenimas turi vaisius. Na, mes čia paskui turėsime maldos laiką, šlovinimo laiką. Valdui labai labai patiko šlovinti. Jis atvažiuodavo ir melsdavosi su mumis. Dažnai tai būdavo naktinis šlovinimas. Būdavo, kad 4 ryto atvažiuoja po visų tarnyščių. Prieš metus laiko, mes dabar truputį trankiai šlovinam, bet prieš metus laiko tai būdavo toks visiškas balaganas. Su daug, daug griausmingos muzikos ir balsais paleistais visiškai. Bet tai buvo labai labai iš širdies. Ir Valdas be proto džiaugiasi. Jis tiek džiaugiasi ir aš niekaip nesupratau kurį laiką, kas tame yra. Mes tiesiog jėdam viešpačiai džiaugsmingai, bet kažkaip nemačiau to vaizdo. Ir po kurio laiko, nes mes gavę šventąją dvasę, turėjom labai daug klausimų ir ne visi mums galėjo atsakyti tie žmonės, kurie buvo šalia mūsų bažnyčioje. Tai mes sugalvojom nuvažiuoti prisiduoti egzorcistui, ar viskas čia su mums gerai. Ir Valdas lydėjo mus toje kelionėje, nuvažiavo su mumis. Ir tada jis papasakojo istoriją, kai man tiesiog atsivėrė akis. Jis pasakojo, kaip prieš keletą metų atvažiuodamas į Vilnių, nes suprantu, kad gal dar gyveno Kaune tuo metu, ar ne? Važiuodamas lankyti dalios, tuo pat metu, laukdamas jos, eidavo Vilniaus gatvėmis, melsdavosi, laimindavo ir prašydavo viešpaties šventosios dvasios išliejimo visam miestui. Ir tada aš supratau, kad jam tai buvo labai labai svarbu. Aš dar nelabai mačiau, kodėl. Žinau, kad tai yra gera, nes pati tai patyriau, bet man dar nebuvo visiškai aišku. Ir iš tiesų per, dabar jau metai laiko daugiau šiek tiek, kai mes pažįstame su Valdu, kai kurie iš jūsų turbūt pažįstate jį gal ir visą gyvenimą, per metus laiko šventoji dvasia mano gyvenime nuveikė tiek, kiek aš pati nesugebėjau padaryti per visą savo gyvenimą. Jeigu būtumėt mane susitikę prieš tai, kai gavau šventąją dvasę, tai yra toksai personažas Biblijoje, jisai vadinasi fariziejus. Tai aš buvau tas žmogus, kuris
bažnyčios priekyje su praplatintu diržu ir viską darau teisingai ir dar kitus mokau. Liūdna tokį susitikti. Ir iš tiesų daug žaizdų pridariau, daug žalos pridariau žmonėms, kurie šalia, nes priešingai negu Valdas, aš negyvenau tuo, ką skelbiu. Aš tik žinau, kaip teisingai turi būti. Tai kažkaip jūs matant čia, aš matau atvirą širdis ir tikiu, kad kiekvieną savo dabar galite užduoti tą klausimą. Tai ar mano gyvenimas yra vaisingas? Ar mano gyvenimas neša vaisius? Ar aplink mane žmonės džiaugiasi ir mato, kad aš moku dovanoti, kad aš moku džiaugtis, kad aš moku pastebėti, ką Dievas man duoda ir duoda kitiems, kad aš moku dėkoti. Baigdama noriu pasakyti, kad tai, ką pasakojo Rūta, iš tos knygelės ir daugiau, ar ne, tai, ką pasakojo Valdas, aš prie kiekvieno to punktelio galiu pasidėti varnelę ir dar daugiau. Dievas pranoksta visus mano įsivaizdavimus ir lūkesčius. Aš pagaliau galiu melstis pilna širdim ir žinoti, patirti, tikėti ir išgyventi Dievo artumą. Mano santykis su juo atsirado, kol prieš tai tai būdavo monologai, tokie ilgi eilėraščiai Dievui. Atsirado labai daug laisvės ir džiaugsmo. Pasitraukė galybė baimių ir įsivaizdavimų apie save ir apie kitus. Atsirado troškimas bendrystei. Yra daugybė žmonių, su kuriais anksčiau aš nepalaikydavau jokių santykių dėl to, kad jaučiau konkurenciją, kuris gražiau gėda, kuris teisingiau kalba. Ir Dievas iš to labai stipriai išlaisvino. Ar mylit savo kaimynus? Mylit? Aš pradėjau mylėti, aš pradėjau melstis už savo kaimynus. Ar melžiatės? Susitikusi močiutę ar kitą kaimyną, aš anksčiau nudelbdavau akis, dabar aš sveikinuosi ir dar palinkiu dienos su viešpačiu. Ir darau tą drąsiai. Mes matome nuostabius vaisius savo gyvenimuose, atsirado didelis, didelis džiaugsmas daryti tai, apie ką kalbėjo Jėzus, kur anksčiau man tai atrodė baisios prievolės. Ir dabar aš noriu jūs paraginti vienam dalykui. Tikiu, kad visi čia daug metų šlovinate ir esate girdėję ir patys bandę ragavę, bet yra vienas labai svarbus dalykas, tai neužkietinti savo širdies. Nepasipiktinti. Gal nebus taip, kaip jūs įsivaizduojat. Kai Jėzus kalba apie tai, kad mes galėsime susitikę jį amžinybėje, išgyventi pilnatvę, ir tam labai daug kalbam apie šlovinimą ir ar ne. Tai kai mes šlovinsim, kad ar jūs įsivaizduojat, kaip tai atrodys? Greičiausiai ne taip, kaip įsivaizduojam vis tiek. Ir čia žemėje mes tą darom labai netobulai, bet aš kviečiu būti visiškai atvirom širdim ir pasitikėti, kad šventoji dvasia yra Dievas, kuris myli tave asmeniškai ir nori, kad tavo gyvenimas taptų pilnas. Amen. Kristus Jėzus yra mano viltis. Esu Vytis ir iš tikrųjų truputį nesmagiai jaučiuosi. Žinot, didelė privilegija yra sėdėti čia, mes tik keturi, kai čia vat yra suolelio nemažai ir kitur. Jūs taip pat esat suolelio dalis. Bet aš noriu paklausti, ar yra čia salėje žmonių, kurie yra pirmą kartą atėjo į atsinaujinimo dienas. Pakelkit rankas, ar yra. Nors jūsų labai daug čia. Ačiū. Nuostabu. Tai ar yra žmonių, kuriems atrodo, kad tai, kas čia vyksta, yra truputį keista? Pakelkit rankas. Yra. Super, galas. Ačiū. Žinokit, ir man keista. Man labai keista. Šiaip jau nuo vaikystės esu tikintis katalikas, tokioj tradiciniai šeimoj.
užaugęs ir taip pat galbūt neprieštaravau Dievo idėjai iš principo. Tikrai sutikau su moralinėm bažnyčios tezėm, tai ką sako, kas yra gera. Ir visgi dabar iš perspektyvos vat, kelių metų gyvenimo galiu pasakyti, kad nebuvau savo atsakęs į vieną turbūt svarbų klausimą. Tai visgi, ar Dievas yra? Keistas klausimas. Ane? Tikrai buvau katalikas, kuris nebuvo savo atsakęs į šitą klausimą. Ar Dievas yra? Ir tiesą pasakius, netgi labai ir nenorėjau atsakyti šitą klausimą ir nelabai ieškojau atsakymo. Bet tada mano gyvenime pradėjo darytis labai keisti dalykai. Mano kolegė, bendradarbė Austėja, pradėjo eiti iš proto. Tikrai to žodžio prasme, pradėjo labai daug kalbėti apie Dievą. Kas be abejo mane, tradicinį kataliką, labai erzino. Nes tai nenormalu. Čia toks truputį off-topikas, jeigu atleisit man anglizmą, netgi ir pradėjęs savo gyvenimą su šventąja dvasia, aš kurį laiką maniau, kad gyvėjai akmenys yra sektantai. Tai. Jūs man atleiskite. Todėl reikia daug drąsos ateiti ir būti čia su jumis. Žinot, esu teisininkas ir mano gildijoje tokie dalykai yra neįprasti. Ir būti, galbūt atrodyti kvailai, atrodyti keistai, atrodyti nepopuliariai, nėra tai, ko mes siekiame savo gyvenime. Bet kodėl taip jau nutiko? Tai dėl to, kad tai yra tiesa. Dėl to, kad iš tikrųjų Jėzus Kristus yra gyvas šiandien ir aš tai galiu paliudyti savo gyvenimu. Savo patirtim. Aš tai žinau. Tikrai tai, kas yra parašyta šventajam rašte tuo metu, kai aš dar nebuvau patyręs šventosios dvasios tikro antgamtinio prisilietimo, man atrodė kaip, na, tam tikri niuansai buvo labai keisti. Pavyzdžiui, visi tie stebuklai. Ir aš supratau, kad mano tas keistumas, skaitant Bibliją, matant, kas yra parašyta apie išgyjimus ir panašiai, žvelgimas, jis buvo pateisinamas tuo, kad tikrai galbūt buvo toks žmogus, šventas Jėzus, jisai darė stebuklus. Bet po šiai dienai yra įstrigę katalikiškam Biblijos vertime, išnašoje prie tų daromų stebuklų yra paaiškinimas toks visai visiem normaliem katalikam, kad stebuklai, visas tas šventosios dvasios veikimas, jis buvo reikalingas pirmaisiais amžiais, kad krikščionybė išplistų po pasaulio, o dabar šventoji dvasia taip neveikia. Ir aš buvau ramus. Šventojo dvasia taip neveikia. Ir žinot, ką veikia. Veikia šventojo dvasia, ką aš akivaizdžiai pamačiau Austėjos gyvenime ir šitų žmonių, kurie sėdė prie manęs gyvenime. Žvėryno parapijoje jie turėdavo tokius šlovinimus ir mes su žmona ateidavom. Kartais žiūrėdavom iš šono, buvo keista. Jie meldžiasi už žmonės, žmonės virsta kažkodėl tai. Močiutės ir aš noriu skambinti greitai pagalbai, nes galbūt žmogus užsilenkė, pirmą kartą matai tokius dalykus. Labai keista. Pats nuėjau vieną, kitą, trečią kartą užtarimo maldos ir supratau, kad kažkas vyksta. Kažkas vyksta. Tikrai antgamtinė patirtis.
Tai nėra žodžiai, kuriuos mes kažkas paliudė, sako, tikrai Jėzus gyvas, jis prisikėlė. Tai nėra tekstas, netgi Biblijos tekstas, kuriuo aš tikiu. Bet tai yra tikras susitikimas su Jėzumi. Tai yra apie tiesą. Žinot, mes katalikai, krikščionys, bet labai katalikai, dažnai uždarom save į getus. Mes bijom. Mes galvojam, kad turim su savo tikėjimu taip, kaip sako Jonas Krikštytojas, man skirta mažėti, jam augti. Tai Jonas Krikštytojas taip sako apie Jėzų, o mes taip sakom apie pasaulį. Man skirta mažėti, o jam augti. Ir mes atiduodam pasaulį. Pasaulį, kuris mums yra duotas, kuris mums yra pavestas. Mes, būdami tėvo vaikai, mes turim ne tik gražius žodžius ar kažkokią asmeninę viltį, mes turim šventąją dvasę. Dievas išlėjo mums šventąją dvasę ne tam, kad ją pasilaikytume savo. Jis ją išlėjo tam, kad mes dalintumėmės. Pasaulis ilgisi Dievo. Žmonių širdyje yra Dievo dydžio skylė, kurią užpildyti gali tik viešpats. Šventoji dvasia nėra kažkoks efemeriškas daiktas, nematomas. Jis yra asmuo. Ir šiandien jinai gali ateiti ir jūsų gyvenimus. Ir aš žinau, kad jūs trokštate gyventi gyvenimą pilnai, jūs nenorit. Gyvenimas yra iš tikrųjų trumpas žemėje. Jau kai kurie iš jūsų nugyveno didesnį jo dalį, kai kurie dar tik tai pradžioje, bet iš valdo gyvenimo matom, kad nežinom nei dienos ir valandos. Todėl turim, žinot, jeigu yra čia daugiau jaunimo, tai pasakysiu, sudalyvauti kiek tik įmanoma maksimaliai. Nes tai yra dovana. Ir žinot, kai susitinki netikinti draugą, arba apskritai abejojantį žmogų, kenčiantį, tu jam turi ką pasiūlyti. Ir tau nereikia įvinioti savo tikėjimu, įvinioti Jėzaus į kažkokį dar įpakavimą gražesnį. Jėzaus nereikia ginti. Jis pats tave gina. Jis apsigins. Ir tave apgins. Aš raginu tikrai kiekvieną, kas šiandien čia yra, atiduoti savo gyvenimus Jėzui. Bet būkit skeptiški maksimaliai. Netikėkit. Aš jums sakau, kad Jėzus yra gyvas. Jūs netikėkit. Austėja sakė, atverkit savo širdis. Aš sakau, užverkit savo širdis. Užsiverkit maksimaliai, kaip tai galit. Bet būkit nuoširdus ir atviri tiesai. Iš tikrųjų pasistenkit atsakyti savo gyvenimo šitą klausimą. Pagrindinį, kuris tikrai yra labai svarbus. Ar yra Dievas? Ir jeigu jis yra, jeigu yra šventoji dvasia, Dieve, aš metu tau iššūkį šiandien. Ateik ir parodyk man save. Ne iš puikybės, aš taip sakau, bet dėl to, kad aš trokštu tai žinoti. Jeigu mes iš tikrųjų tai, kuo tikime, jeigu tai, kuo tikime, yra tiesa, tai mūsų gyvenimui šiandien mes turim pripažinti yra toli nuo to, kaip turėtume gyventi. Todėl net ir tie, kurie jau daug metų tikintys, melskim šventosios dvasios, kad jinai mus atnaujintų. Apaštalas rašo laiške romiečiam, atsinaujinkite šventąją dvasią. Mums reikia šito atnaujinimo. Mums reikia šito tikro prisilietimo,
kad galėtume visiems paliudyti. Aš tikiu ne dėl to, kad kunigas per pamokslą tai pasakė. Aš tikiu ne dėl to, kad 2000 metų katalikų bažnyčia skelbė tai kaip tiesą. Aš tikiu dėl to, ką Jėzus mano gyvenime padarė, ką jis padarė man. Padarė mano gyvenime ir padarė jūsų gyvenime. Ir jis padarys dar didesnių dalykų. Melskim to šiandien Viešpatį Jėzų. Amen. Tai gal tiesiog atsistokim ir tarkim, kad ačiū tau Viešpatie už tavo vedimą, už tą kelią, kurį tu mums duoti. Ačiū tau Jėzau Kristau už tavo žaizdas, už tai, kad per tavo kraują mes esame nuplauti. Viešpatie, norim tavęs daugiau, norim keliauti į Dievo karalystę, į dangaus karalystę. Jėzau, ateik greičiau. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai, kai buvo pradžioje, dabar ir visados, ir per amžius. Amen.